Grįžtame į naują dieną, antroji laidos tema apie turizmą. Vasaros sezonas artėja į pabaigą, prasidėjo rugsėjis, tad koks tas visas šis sezonas iš profesionalų akių, Nacionalinės turizmo verslo asociacijos prezidentė Žydrė Gavelienė. Su mumis gerą dieną. Labą dieną. Tai rugsėjo mėno startuoja, kokiamis nuotaikomis Lietuva uždarinėja tą vasaros sezoną? Atvykstamajam turizme dar vasaros sezonas nesibaigė. Taip, dalis turistų tie, kurie keliaudavo su šeimomis, su vaikais mokyklinio amžiaus, taip, jie jau pabaigė savo keliones, bet yra dar dalis turistų tie, kurie nepriklausomai nuo mokyklos kalendoriaus ir dabar yra pas geriausias laikas jiems yra keliauti. Tai jau nebėra tokia karšta saulė, kai nebėra tiek daug turistų, tai yra tikrai įspūdingas laikas. Kartu prasideda po truputėlį ir verslo sezonas, tai yra konferencinio turizmo sezonas. Ir dar turistų srautai tikrai nenutrūko ir mes taip tikimės, kad jie ir nenutrūks ir turėsime didesnį atsigavimą, nei turime dabar. O jeigu bendrai apžvelgus metus, tai pagal duomenis iš viešbučių ir iš kelionių organizatorių atsigavimo atvykstamojo turizmo į Lietuvą lygis yra apie 50%. Lyginant su 2019 metais. Kiek karas Ukrainoje turi įtakos turistams, kurie renkasi Lietuvą, teko girdėti ne vieno mintis užsieniečio, kad na, mes čia visai bijome, kadangi tas karas netaip toli Lietuvos. Tikrai taip, mes išgirstame nuolat tokių baimių ir man pačiai teko šį savaitgalį organizavau Rotary jaunimo mainų specialistų konferenciją Lietuvoje ir dalį jų tikrai teko įtikinėti, kad karas Lietuvoje nevyks ir kad čia yra saugu prieš jiems atvykstant. Tai pasaulis mus mato skirtingai. Vieni tų, kurie turi žinias, kad čia yra saugu ir kad NATO susitikimas vyko ir kad čia tikrai yra puiku keliauti, kiti dėja turi abejonių. Žvelgiant į tas valstybės, kurios daugiausiai lanko Lietuvą, tų šalių atstovai, kokios čia šalis kaimynės turbūt daugiausiai? Prieš pandemiją būtina pažymėti, kad virš 50% turistų turėjom iš rusakalbių šalių, tai yra Rusija, Ukraina ir Baltarusija. Šios rauto mes neturime, tai natūralu, kad dabar lieka tos mūsų kaimyninės šalis. Tai yra Vokietija, tai yra Latvija, tai yra Ispanija, visos Europos šalis, kurios yra netoliese ir kurios yra keliaujančios. Tačiau turime turistų iš Izraelio, iš jo galėtume turėti dar daugiau, jeigu būtų patogesnis atvykimas, jeigu būtų kasdien reisai, tikrai turistų būtų dar daugiau. Turime ir iš Amerikos turistų ir ką smagu pažymėti, kad kas jau kas, tačiau Amerikos turistai nesibaimina Ukrainos karo Lietuvoje ir tikrai drąsiai važiuoja į Lietuvą. Patys atvykėliai noriai leidžia pinigus mūsų šalyje. Yra visokių turistų ir turbūt mes matome tuos, kurie perka prabangesnės programas, sakykime, tai yra daugiau turinio turinčias programas. Ir tiesa yra tai, kad jeigu 100% kelionį išleidžiamų pinigų, tai 18% atitenka viešbučiui, apie 15% atitenka kelionių organizatorių už visos programos sudarymą, įgyvendinimą ir lydėjimą. Visa kita dalis nusėda restoranuose, nusėda mažmeniniai priekyboj, nusėda transporte ir kitom pramogom. Jeigu reikėtų išskirti mėgstamiausias atvykėlių lokacijas, sostinė, Kaunas, Klaipėda ar kažkokios unikalios vietos mažesnėse tose teritorijose, rajonuose? Čia jau turbūt labai svarbu būtų žvelgti į turisto profilį. Pirmas dalykas, jeigu tai yra verslo turistas, tačiau jis dažniausiai renkasi Vilnių savo vizitui. Taip? Jeigu tai yra kruizinis turistas, jis dažniausiai renkasi Klaipėdą, nes ten mūsų uostas yra. Jeigu yra krepšinio mėgėjas ir, sakysim, dalių koncertų mėgėjas, dažniausiai yra vis dėlto renkamas Kaunas. Tai smagu, kad pasiskirsto turistai, tačiau tikrai potencialo turime daug daugiau. Todėl labai svarbu kalbėti apie tai, kaip Lietuvoje yra gerai, kiek mes čia turime turistinių paslaugų ir kad čia yra saugu. Pats viešbučių užimtumas, užsiminėte, kiek turistai vidutiniškai išleidžia tų pajamų nakvynėje apgyvendinimui, kaip viešbučių užimtumas šį vasaros sezoną visoje Lietuvoje? Tikrai yra daug geriau, nei buvo prieš per pandeminius metus, tačiau dar 19 metų lygio tikrai nepasiekėme. Yra periodų, kai viešbučiai tikrai yra visur pilni, tačiau yra periodų, kai viešbučiai yra ir neužpildyti pilnai. Tai dar tikrai galime priimti daugiau turistų. O vietos keliautojai noriai pažįsta savo gimtąją šalį Lietuvą?
Tikrai taip, tai yra tas pats segmentas, kuris keliauja ir į užsienį, jis keliauja ir Lietuvoje. Ar tai būtų spa savaitgalis, ar kažkokia pažintinė ilgesnė programa. Vasarą mes tik būt kiekvienas iš mūsų pabuvome mūsų pajūryje, kažkiek laiko ten praleidome. Rudenį ir pavasarį yra puiku pažintiniai takai, žiemos sportas ir spa. Tai tikrai lietuviai nesirenka tarp to ar to, lietuviai renkasi ir tai. Ir poilsį Lietuvoje, ir atostogas pažintinės užsienyje. Kai Lietuvoje nebešviečia saulė ir nebelepina karštis, tada renkasi egzotiškus kraštus. Vienas iš naujienų portalų šiandien tokią skambią antraštę parašė, kad Lietuva turistams nebėra pigi šalis, koja kišo ir besitęsiantis karas. Šitas toks mitas, kad Lietuva yra pigi turistams valstybė. Mano nuomonė, arba ne tik mano turizmo, turist, turist, turizmo industrijos nuomonė, Lietuva niekada nebuvo pigi šalis. Mes nebuvome Lenkija, į kurią važiuoja apsipirkti, mes nebuvome Turkija, į kurią važiuoja iš 400 atostogauti savaitę. Mes niekada tokie ir nebūsim. Čia neskrenda užsakomieji reisai, kurie kas savaitę atveža tūkstančius turistų. Mes neturime tokių viešbučių, kurie maitintų, viskas įskaičiuota ir būtų vandens takeliai ir būtų labai labai patrauklų šeimom. Mes netokio profilio šalis ir niekada pačia pigiausia šalimi nebūsime. Mes to neturėtume siekti. Mes turime siekti pritraukti turistą, kuris yra mokus, kuriam įdomi mūsų kultūra, kuris nori pažinti kraštą. Tai tokių turistų yra, šis segmentas, su juo reikia dirbti ir tai yra Lietuvos tikslinė grupė. Verslo turizmas, šią sąvoką paminėjote mūsų pokalbyje. Kokia dinamika šios turizmo rūšies augame ar išliekame tokia panašiame lygmenyje? Jis turbūt, kaip prasidėjo keliavimas, atsigavo labai greitai ir labai stipriai. Tai ne tik komandiruotės kasdieninės, tai yra ir konferenciniai renginiai. Ir būtina paminėti, kai per pandemiją mes kalbėjom, kad renginiai išsisėmė ir didžioji dauguma renginių išeis į virtualią erdvę, taip tikrai nėra. Mes matom, kad renginiai atsigavo ir dar atsigaudinėja stipriau. Čia vat, ir išlieka labai svarbus klausimas, ar mes pasinaudosime tuo, kad noras į Lietuvą konferencijoms atvykti yra ir ar bus politinė valia turėti konferencijų centrą miesto centre. Mes turime nuostabią Litexpo parodų erdvę, tačiau tai netarnauja mums kaip konferencijų centras. Siekdami pritraukti kokybiškas konferencijas, mes turime turėti patogioje lokacijoje kokybiškai konferencijom pritaikytą centrą tam, kad kuo daugiau konferencijų galėtume pritraukti. Kalbant bendrai apie turizmą, kokiais būdais galbūt ir valstybė turėtų prisidėti, kad Lietuvos vardas būtų dar plačiau ir geriau žinomas ir kad tie žmonės svetimšaliai norėtų pažiūrėti, kas per šalis yra Lietuva ir jos nuostabūs miestai. Mes turime ekonomikos ir inovacijų ministeriją, kuri yra atsakinga už turizmo politikos formavimą ir turime Keliauk Lietuvoje agentūrą, kuri atsakinga už Lietuvos rinkodarą. Tai ko reikia iš valstybės, reikia alokuoto biudžeto turizmo rinkodarai. Ir reikia suprasti, kad tai yra ne tik turizmo rinkodara, tai yra ir visos šalies įvaizdis. Nes geriausias būdas atkreipti dėmesį į šalį yra per turistinę patirtį, per turistinį potencialą. Tai yra geroji žinia, kur iš tikrųjų visada išlieka atmintyje. Turim nepamiršti, kad kasdien mūsų lanko investuotojai, verslininkai, kurie turi turėti gerą patirtį Lietuvoje. O tą gerą patirtį galime sukurti tik tai tada, kai galime dirbti be perstojo, be sezoniškumo, kai galim turėti profesionalius darbuotojus ir taip suteikti tą patirtį patiems svarbiausiam mūsų turistams. Kaip galima tada vertinti? Tai reikia rinkodaros biudžeto, kuris siektų 10 milijonų eurų per metus. Mes labai tikimės, kad tiek ir bus skirta kitais metais. Su tokia pinigų suma mes galime kurti tinkamą Lietuvos įvaizdį ir galime tikėtis, kad mūsų išleidžiami pinigai nepaskęs kažkur dideliam rinkodaros vandenyne, bet bus išgirsti mūsų potencialios turistų grupės. O iki šiol atliekamas šių institucijų darbas tenkina jūsų viziją? Ar būtent svarbiausia, kuo daugiau surinkti biudžeto, kad būtų galima atlikti rimtesnius ir projektus toje pačioje rinkodaroje, komunikacijoje?
Mano žiniomis biudžeto yra surenkama pakankamai, tačiau kaip jis yra paskirstomas, va čia yra didžiulis klausimas. Turim suprasti, kad jeigu į Lietuvą atvažiuos užsieniečiai čia leis savo pinigus, mes iš tikrųjų mūsų ekonomika iš to bus tik tai geriau. Mes turėsime turizmo eksporto, taip vadinama. Užsieniečių leidžiami pinigai Lietuvoje yra turizmo eksportas. Tad labai svarbu, kad turizmo eksportai būtų tinkamai ir investuojama. Šiandien dienai dėja šituo pasidžiaugti negaliu, bet labai tikiuosi, kad nuo kitų metų mes jau turėsime tinkamą rinkodaros biudžetą, turėsime tinkamus rinkodaros veiksmus ir galėsime atlikti viską to, kad pritraukti tą turistą, kurio mūsų mylima šalis Lietuva yra verta. Jeigu reikėtų palyginti Lietuvą su kaimyninėmis artimiausiomis valstybėmis, kaip ten viskas vyksta, kalbant apie tą turizmą, apie keliautojų pritraukimą į šalį? Pradėkim nuo to, kad mes turbūt galim lyginti labiau su Latvija ir Estija, nei su Lenkija. Nei mes tokia pigi šalis kaip Lenkija, nei mes tokia didelė šalis. Tai jeigu lyginsim save su Latvija, tai pirmas dalykas mūsų didžiulis skirtumas yra mūsų pasiekiamumas. Turbūt klausytam svarbu būtų paminėti tai, kad iki 9 valandos ryto praktiškai iš Rygos gali pasiekti bet kurią Europos sostinę ir vakare sugrįžti. Deja, Lietuva šitoje vietoje to neturi. Yra pozityvių pokyčių, yra pasiekiamumo gairės, yra bandoma pritraukti vietos kompanijų, tačiau tam vėlgi reikia politinės valios ir alokuoto biudžeto. Jeigu kalbėsime apie Estiją, skirtumai tarp mūsų ir Estijos, tai yra tai, kad jie turi stiprų vežėją visiškai šalia, tai yra Finnairas, kuris iš Suomijos sostinės Helsinkio gali pasiekti bet kurį pasaulio kampelį, turbūt su tiesiogiai arba su persėdimu. Ir kitas dalykas, jų rinkodaros biudžetas yra beveik 8 kartus didesnis nei Lietuvos. Nors populiacija mažesnė, nors iš tikrųjų ir turistų atrodo žinomumo prasme jie yra daugiau žinomi, tačiau jie supranta to vertę ir investuoja į turizmo rinkodarą. Tad pirmas dalykas, turime užtikrinti infrastruktūrą. Infrastruktūra tai reiškia, kaip pas mus atvykti oru, geležinkeliais, žeme, vandeniu. Ir čia labai svarbu, kad mūsų visi infrastruktūros objektai būtų pasiekiami tinkamai. Kitas dalykas, labai svarbu apie savo šalį labai gerai kalbėti, kad turistam norėtųsi čia atvykti. Užsiminėte apie nacionalinius vežėjus, Finnairas, Latvijai turi Air Baltica. Na, Lietuva šiuo metu neturi tų nacionalinių oro linijų apmaudų. Yra kaip yra šitoje situacijoje, tačiau yra kitų būdų, nebūtina turėti nacionalinio vežėjo tam, kad išpildyti tam tikras funkcijas. Ir šiandien turbūt mes jau nebeturėtume kalbėti apie nacionalinį vežėją, mes turėtume kalbėti apie biudžetą skiriamą maršrutų plėtros fondui. Tai yra labai svarbi dalis, jeigu nebus kaip pas mus atvykti, mes galime su jumis kalbėti, kiek reikia, nebus čia turistų. Tai labai svarbi infrastruktūra šitoje vietoje ir kad būtų vežėjai, kurie galėtų užtikrinti susisiekimą su tranzitiniais oro uostais. Tai tokių reikia, link to yra dirbama, kliūtis didžiausia, kad nėra alokuoto biudžeto. Reikia suprasti, kad šitoje vietoje, kad darbas tai nėra, va, aš turiu biudžetą ir jau čia staiga pradės kažkas skraidyti. Aviakompanijos planuosi savo maršrutus nuo pusės metų iki kelių metų į priekį. Tad mums labai svarbu šiandienai su turimu biudžetu iššokti iš tą traukinį, kad būtumėm pasiekiami. Antras dalykas, man teko šią vasarą lankytis ir Rygoje, ir Taline, ir man labai neramu yra dėl to, kad Lietuvoje to pasiruošimo Rail Baltica mes labai nematome, nes Taline jau matome ir prie oro uosto, ir yra ruošiamos, ir vėžės. Tas pats vyksta ir Rygoje. Klausimas, ar neliksime užkampyje su Rail Baltica. O dėl kruizinių uostų, tai Lietuva dar niekada nebuvo laimėtojų Baltijos šalyse, pritraukdama turistus. Ir turbūt čia yra tam ir pagrįstos ir nepagrįstos priežastys. Iš tų pagrįstų Klaipėda nėra sostinė. Todėl yra mažesnis traukos taškas, mažiau lankomų objektų, mažiau žinoma yra. Tačiau iš kitos pusės Lietuva kaip šalis neinvestuoja į turistą, kuris atvyksta kruiziniais laivais. Man pačiai šiame teko būti Aliaskoje, kur vidury niekur sutikau turistą, kuris man nuotraukoje sako, aš žinau, kas yra Lietuva, aš buvau ten kruiziniais laivais ir tikrai dar kartą atvyksiu. Mes turim suprasti, kad kruizinis uostas yra mūsų
infrastruktūros dalis ir į tai turime tikrai investuoti, siekdami pritraukti turistus. Kągi, ačiū Jums už Jūsų įžvalgas, kad Jūsų mintis Dievui, to pačiu vyriausybėje jausi, kalbant apie visą ateitį, kaip ką galima būtų padaryti, kad Lietuvos turizmui būtų geriau. Laidoje Nauja diena trumpa pertrauka, visai netrukus grįšim.